ketvirtąją laidą. Šį kartą tema bus kolekcionavimas. Norėčiau papasakoti apie savo pašto ženklų kolekciją, kurią aš renku, na, jau beveik 16 metų. Nu, pradėjau rinkti kažkur nuo 3 klasės ir tuomet, na, ten tokios ypatingos temos nebuvo. O 4 klasė susiformavo tokia tema – pasaulio valstybės. Nu, aš pradėjau, galima taip pasakyti, medžioti šalis. Man svarbu buvo tos šalies pašto ženklas, kaip tos šalies simbolis. Suprantate, jisai yra atspausdintas toje šalyje ir, na, ten yra kažkokia informacija, pateikdavo man. Tenai tos šalies valiuta, kalba būdavo jau suprantama, na, oficialų simboliai tos valstybės. Na, aš tai kažkur nuo 4 klasės pradėjau intensyviai rinkti tos pašto ženklus ir formavosi mano kolekcija. Na, čia norėčiau parodyti savo buhalterinę knygą. Tenai pas mane surašyta, kaip prasidėjo ta mano kolekcija. Visa jo statistika. 79 metai. Iš viso mano kolekcijoje buvo 220 pašto ženklų. 80 metais jau 1000. Na ir paskui tai palaipsniui didėjo. 85 metais 2500. Na, dabar 5800 pašto ženklų įeina į mano kolekciją. Na, o čia pagal metus suskirstyta. Sakysim, baigęs mokyklą, aš turėjau jau 2000 pašto ženklų, bendrai sumai 757 rubliai tuometiniai. Na ir čia aš dar buvau tik tai mokyklą baigęs, niekur nedirbau, tiesiog galim sakyti, sutaupiau, nuo savęs atplėždamas, ten nuo ledų, nuo kino, vienu žodžiu, atsisakydamas. Na, tokie intensyvūs rinkimai buvo jau 400 rublių išleisdavau, 90 metais 700. Na ir bendra suma dabar apie 6000, jau galima sakyti, litų. Na, kas dar įdomaus, pašto ženklai yra įdomi investavimo priemonė. Jie, suprantate, pastoviai auga procentas jų. Taip 20% per metus išauga vertingi pašto ženklai jų koeficientas, taip galima sakyti, ir per 5 metų kažkurių kaina padvigubėja. Sakysim, Jungtinės Amerikos valstijose pašto ženklai, numizmatika yra svarbus investavimo šaltinis. Netgi kai kuriais atžvilgiais vertingiau už briliantus, auksą, pavyzdžiui, akcijas. Nes tai meno vertybės, suprantate, pavyzdžiui, tokie visokie paveikslai Rembrandto irgi labai yra vertingi. Nu, bet tenai vienas paveikslas, sakysim, kainuoja milijoną dolerių. O čia pašto ženklas, jis gali būti ir pigus, ir nedaug kainuojantis. Na, aišku, yra ir tokių didelių retenybių, kurios labai daug kainuoja. Na, čia aš parodysiu. Todėl pradėsime nuo pirmojo albumo. Taip, valstybių albumas, dabartinių valstybių albumas. Na, tiesa, dar štai. Čia nedidelė parodos lapuose suklijuota dalis kolekcijos. Čia vakarų Europos valstybės. Na, čia pagrindinė tema, galima sakyti, žemėlapiai, vėliavos tos šalies. Čia Suomijos, Austrijos, toks savai labai gražus žemėlapis. Na, paskui čia jau Rytų Europa. Rytų Europos įvairios žemėlapiai vėliavos. Na, čia įdomus dalykas, dar negalutinai susiformavusi dabartinė Tarybų sąjunga buvusi. Štai Tarybų sąjungos buvusios pašto ženklas. Ir tai jau dabartiniai ženklai. Kazachstanas, Turkmenija, Belarusija, Ukraina. Štai Lietuvos pašto ženklas. Na, paskui čia jau Azijos valstybės, Azija, Artimieji Rytai. Čia Centrinės Azijos šalis, Tolimųjų Rytų,
Afrikos valstybės įvairios. Matai Ameriką, Jungtinės Amerikos valstijos, Kanada. Čia Centrinė Amerika, Pietų Amerika ir galutinis paskutinis puslapis tai Australijos ir Okeanijos valstybės. Na čia taip sakant išrinktas pačios pagrindinė tema. Na o čia jau toks bendras albumo vaizdas. Štai čia yra Lietuvos TSR ženklai, dar buvusios Tarybų Sąjungos paštai. Taigi čia yra dabartiniai Lietuvos pašto ženklai, tai yra Tarybų Sąjungos Lietuvos tematika. Na, čia rytų Europos valstybės. Paskui čia Šiaurės Europa, Suomija, Landų salos gana įdomios valstybės. Čia Vakarų Europa, Anglijos pašto ženklai. Čia Vokietija ir jos žemių herbai. Na ir vienu žodžiu, čia albume išdėstyta Europos įvairios valstybės. Čia Europa užsibaigia ir prasideda Azijos valstybės. Na čia Turkija, Izraelis, štai čia parodyta karinga Izraelio valstybė. Čia Azijos valstybės, čia Emiratų spalvingi pašto ženklai, bet jie tokios filatelistinės vertės didelios neturi, jie daugiau spekuliaciniai ženklai. Čia įdomus stereo pašto ženklas Butano. Na, pašto ženklai būna ir stereo, netgi būna plokštelės ant pašto ženklų, būna jie iš viso visi auksiniai, folga tokia auksiniai dėta. Na, čia Kinija. Čia žymioji Mao Dzedunas, čia Kremlius, vienu žodžiu, čia tokia raudonoji, taip sakant, Azija. Čia tolimųjų rytų Azijos valstybės ir prasideda Afrikos valstybės. Na, čia visokie spalvingi dabartiniai pašto ženklai, jų vertė nedidelė, tiesiog tai... Kaip galime pasakyti, šitame albume galime susipažinti su įvairiomis valstybėmis, pasisvečiuoti, turėti, taip sakant, supratimą apie tas valstybės. Man labai tie pašto ženklų rinkimas padėjo suformuoti, taip sakant, pasaulio vaizdą, geografiją. Čia jau prasideda Kanados pašto ženklai. Štai čia Jungtinės Amerikos valstijos. Na, čia yra herbas, žemėlapis, vėliava Amerikos. Toliau nedidelė apie istoriją papasakoja kolekcija. Štai čia yra visos valstijos. Connecticutas, Michiganas, Georgia, tai visos 50 Jungtinių Amerikos valstijų. Na, čia išliko nedidelė dalis, nes aš kaip tik ruošiausi parodai. Na, čia kosminiai Amerikos užkariavimai. Na, paskui čia Centrinė Amerika, West India. Vienu žodžiu, šitame albume yra visas pasaulis, dabartinis pasaulis. Ir štai čia Okeanija. Čia gana vertingi pašto ženklai, Tuvalu, Vanuatu, Kiribati, jie labai skambus pavadinimai, Samoa. Ir jie gana vertingi, tikrai, nes jų yra netiek jau ir daug. Na, vienu žodžiu, čia buvo dabartinis. Dabartinis, taip sakant, pasaulio vaizdas, bet filatelė tame ir yra, kad jos užfiksuoja viso pasaulio istoriją. Ir tenai yra senovinės valstybės, yra visokios kunigaikštystės, yra, nu, atspindi pasaulio istorijos vaizdą, galima sakyti. Nu, taip žinoma, palaipsniui aš iki to dajau, iš pradžių rinkdavau tik tai dabartinės valstybės, paskui pradėjo domėtis jau senoviškais ženklais, o tengi visai kitoks vaizdas, visai kitoks. Čia yra dabartinės Lietuvos albumas. Na,
Dabar nepriklausomos valstybės Lietuvos pašto ženklai, na, jie yra gana įprasti, ypatingos vertės jie tokios neturi, tiesiog jie yra įdomus, kad jie yra pirmieji mūsų ženklai. Na, iš jų didesnė ypatingai vertė turi štai šitie va lapeliai. Ne šitie. Štai, na, tai jau mūsų, galima sakyti, Lietuvos vertybė didelė, nes jie jau kainuoja gana didelius pinigus, jie yra reti ir jie buvo anksčiau pardavinėmi kioskose ir tiesiog suplėšomi, o čia yra pilnas tasai suvenyrinis lapelis. Na, jo kaina irgi netokia didelė, apie 40 litų. Na, norint pratesti temą apie naują... Na, čia šitame albume jau buvusios Tarybų Sąjungos valstybės. Estija, Latvija, čia Moldova, Baltarusija ir Ukraina. Na, jos šitie jau pašto ženklai, taip sakant, atspindi dabartinės valstybės etapą. Čia yra Vidurinės Azijos įvairios egzotiškos, jau galima sakyti, dabartinių metų valstybės. Kazachija, Kirgizija. Ir dabar mes prie to einame, kad Tarybų Sąjungas kilo, jis susidarė dešimtis, netgi šimtai naujų valstybių ir labai sunku atsekti visą tą jų vaizdą. Na, čia Tarybų Sąjungos albumas. Na, čia bendra nedidelė tokia tematika. Tyrinėtojai. Paskui štai čia bus Antarktida, tokia tema, pašto ženklo Antarktidos tema. Na, čia tokia filatelijos rūšis vadinama vokai ir atvirutės. Na, jos irgi turi filatelistinę reikšmę. Čia burlaivių, visa burlaivių istorija. Na, galim sakyti, Rusijos jau burlaivių istorija. Čia pavaizduoti ledlaužį. Ledlaužių istorija, nedidelė tokia tema. Čia jau karo laivų istorija. Na, paskui čia bus Tarybų Sąjungos kosmoso užkariavimas, Marsas, Venera, Mėnulis. Čia irgi įvairūs dalykai. Šitas štai lapas vadinasi suvenyrinis lapelis. Štai čia blokas. Na, čia Tarybų Sąjungos transporto tokia nedidelė temelė. Na, čia jau pagrindinė, galima sakyti, Rusijos tema, tai įvairūs miestai. Pradedant nuo Maskvos, Leningrado. Tai tokia mano įdomi tema, visos Tarybų Sąjungos miestai. Na, čia Minskas, štai čia Ryga, Tartu. Įvairūs miestai. Čia jau bus Tarybų Sąjungos bloko valstybės, socialistinis lageris, galima taip sakyti. Čekoslovakija, Vengrija, Jugoslavija. Na ir kitos draugiškos rusų valstybės. Šita tema tai respublikos, buvusios Tarybų Sąjungos respublikos. Na, jos irgi jau dabar išsivaduoja dalis. Na, čia irgi respublikos ir tokia įdomi tema naujametiniai pašto ženklai. Pradedant nuo 64 metų su naujaisiais metais pasveikinimas. Na, toliau tai Faunos albumas. Čia tokie atskiri pašto ženklai ir įdomesnis dalykas tai dinozaurai. Tai tokie priešistoriniai gyvūnai ir dinozaurai, tokia mano tema sekanti. Na, čia daug yra įvairių temų. Ir šita filatelijos rūšis vadinasi tematinė filatelija, kurios svarbu ne pats pašto ženklas, o būtent paveikslėlis. Ar tai yra, na, kokis ten gyvūną vaizduoja, tai gali būti ir sportas, ir gyvūnai, ir visa kita.
Na, bet mano pagrindinė dalis kolekcijos vis dėlto yra valstybių albumas. Čia sekantis yra kolonijų albumas. Pradedant nuo Europos kolonijų. Ir štai čia yra gana įdomios Indijos kunigaikštystės. Tai gana įdomus labai egzotiniai pavadinimai. Gvalioras, Džindas, Džeipūras, Sauraštra. Na, toliau čia yra irgi Anglijos kolonijos Malaizija. Malajos kunigaikštystės irgi įvairios. Negris Sembilan, Perak, Kedah. Gana egzotiški pavadinimai. Na, čia yra Afrikos. Afrikos kolonijos. Didžioji Britanija yra pati didžiausia, tiksliau buvo pati didžiausia kolonijinė imperija. Ir aš turiu virš 100 kolonijų. Na, šitame puslapyje pavaizduota Australijos ir Okeanijos pašto ženklai. Na, Okeanijos įvairios salelės, jos tikrai yra gana įdomios ir vertingos. Aitutaki, Tonga, Rarotonga, Kuko salos, Tokelau, gana egzotiški pavadinimai. Na, iš šitų ypatingai išsiskiria Pitkerno sala. Šitoje saloje iš viso gyvena 70 žmonių. Ir štai tokia salelė leidžia pašto ženklus. Na, ir gana sėkmingai iš tų pašto ženklų gyvena, galima sakyti. Na, šitame puslapyje jau pavaizduota gana spalvingas puslapis. Tai Amerikos kolonijos Anglijos. Na, jos biški naujesnės, gana gražiai atrodo. Na, o čia jau truputį senesni pašto ženklai. Čia tokie išsiskiria Newfoundlando sala. Jos jau dabar ir priklauso Kanadai, bet anksčiau buvo tokia kolonija. Na, o čia prasideda antroji po Anglijos prancūzų kolonijos. Tai irgi gana didelė dalis prancūzų kolonijų buvo pasaulio mastu. Tai buvo antra pagal stambumą kolonijinė imperija. Na, čia Šiaurės Afrikos kolonijos. O paskui čia bus visa likusi Afrika. Netgi yra toks posakis prancūzų kalba kalbantį Afriką. Frankojazyčinąją Afriką. Nes labai daug buvo prancūzų kolonijų Afrikoje. Beveik visa vakarų Afrika. Na, čia kitos prancūzų kolonijos. Tai Azijos, Okeanijos valstybės ir Amerikos. Prancūzų Amerikos kolonijos. Gvadelupa, Martinika. Na, dabar šitos Gvadelupa ir Martinika jau pasidarė departamentai prancūzų. Jos tarytum pasidarė dalis pačios Prancūzijos. Na, paskui čia yra Ispanų kolonijos. Ispanų kolonijos irgi yra gana jų daug, na, bet vis dėlto sutilpo į vieną puslapį. Toliau sekant yra Portugalų kolonijos. Portugalų irgi, galima sakyti, yra kolonijinė imperija. Ispanai ir portugalai tai buvo nuo senų laikų. Turėjo labai daug kolonijų, bet paskui dabartinės jau laikais Anglija užvaldė labai daug jų kolonijų. Šitame puslapyje Italijos kolonijos. Jau šiek tiek jų nedaug, bet Italija irgi turėjo keletą kolonijų, iš kurių žymiausia Eritrėja. Čia Olandijos kolonijos. Ir štai čia Amerikos kolonijos. Čia iš viso vos keletas Filipinų ir Panamos kanalo zona. Šitame puslapyje Belgijos ir užbaigė kolonijas Vokietijos kolonijos. Na, Vokietija turėjo 10 kolonijų, bet visos jos buvo jai atimtos jau iškart po pirmojo pasaulinio karo. Taigi čia jau tikrai yra istorinis reiškinys. Šitame puslapyje yra Rusijos Levantas. Na, Levantas tai yra pašto kontorų, pašto ženklai. Ir jie yra jau sudaro kitą porušį pašto ženklų. Jis skirtingai nuo valstybių, pavyzdžiui, arba kolonijų. Štai čia yra miestai Manantos, Dardanelai, Kirasundas, Konstantinopolis, Rizechas. Tuose miestuose buvo Rusijos pašto kontoros, bet jo nebuvo nei okupuoti, nei nieko. Štai paskutinėme puslapyje irgi Levanto įvairios valstybės. Taip,
anglų, prancūzų, italų levantas. Čia tokios salelės kaso, kos, lipso, skarpanto. Štai čia prancūzų indokinijos pašto ženklai. Irgi gana vertingi. Chongqing, Patkhoi. Čia tokie egzotiški labai pavadinimai. Jie yra gana reti pašto ženklai. Ir jie sudaro levanto porušį. Šitas albumas vadinasi Senosios Europos albumas. Na, Europa tarp pirmo ir antro pasaulinio karo turėjo visai savitą geografinę sistemą. Ten buvo visai kitokios valstybės. Na ir čia pradžia Lietuvos pašto ženklai. Senosios Lietuvos, kurie egzistavo nuo 18 iki 40 metų, turėjo išleidusi gana daug pašto ženklų. Na, čia matote, pradedant nuo pačių pirmųjų pašto ženklų. Na ir čia šita kolekcija yra nedidelė, bet kažkokį supratimą apie Lietuvos pašto ženklus jau galima turėti. Tai buvo tikrai gražus, spalvingi, įvairūs pašto ženklai. Na, čia jau truputį įdomesnis yra LTSR pašto ženklai, tai yra okupuota rusų Lietuvos teritorija, o čia šitie pašto ženklai Vilnius ir Raseiniai. Tai yra vokiečių okupuotas kraštas ir tarp kitko Raseiniai birželio 23 diena 41 metų. Jau pašto ženklas išleidęs antrąją dieną po karo. Čia yra Litvas Rotkova arba Lenkų okupuota Lietuva. Na, paskui yra Memelis. Tai vokiečių ir prancūzų okupuotas Klaipėdos kraštas. Ir galų gale Klaipėda, patys Klaipėdos pašto ženklai, tai jau skaitosi lietuvių okupuotas Klaipėdos kraštas. Vien žodžiu, daug okupacijų buvo Lietuvoje ir dar daug galbūt. Na, čia yra Pribaltikos pašto ženklai. Lietuva, tai yra Latvija ir Estija. Na, čia irgi įdomus okupaciniai ženklai Latvija. 41 metų Liepos 1 diena ir Pernų miestas Liepos 8 diena. Toliau carinė Rusija. Tai irgi buvo įdomi valstybė. Čia parodyti visi Romanovai, Rusijos carai. Čia pašto ženklas irgi gana įdomus. Šitas pašto ženklas ir čia yra užrašas, kad jis turėjo vertę kaip sidabrinė moneta. Tai galima vadinti pašto ženklas ir moneta vienu metu. Na, čia viena iš įdomiausių kolekcijos dalių, tai yra Zemstvos paštas. Zemstva, tai rusų carinės Rusijos kaimo paštas. Na ir čia atskiri ujezdai, tokie gubernijos ujezdai turėjo savo pašto ženklus. Ir tai didžiulė sala, yra virš 2000 šitų ujezdų, kaip matote, labai gražus, apvalus, Borisoglebskaja, Belebej, Bogorodskaja počta. Čia ovalinės formos, čia rombas. Tai tikrai didžiulė įvairybė tų pašto ženklų. Ir jie yra tikrai gana vertingi. Jelets, Irbit, Kasimov. Tai netgi 19 dar amžiaus yra dalis pašto ženklų šitos Zemstvos. Na, čia pagrinde pas mane surinktas tik tai po vieną pašto ženklą iš kiekvienos Zemstvos. Lubinskaja Zemskaja, Počta Lužskaja ujest. Ir čia, kaip matote, yra labai daug. O kiekvienas ujestas leisdavo savo dešimtis netgi ženklų. Na, čia yra vienas iš pirmųjų ir pats vertingiausias. Kažkur 15 litų kainuo šitas pašto ženklas vienas. Bet čia jų yra, kaip matote, tikrai daug. 118 zemstvų ir tai yra dar viena valstybių rušis. Kaip jau sakiau, žiūrėjome kolonijas, valstybės, Levanto paštą, okupacijos. Ir čia yra Zemstvos paštas. Na, čia Rusija pilietinio karo metais. Čia Judeničiaus pašto ženklai. Čia Kornilovas, Kerenskis, Denikino armija, Vrangelio armija, Kolčiako armija. Na ir čia Rusijos okupuota Vladivostoko armija. Vienu žodžiu, čia yra atspindi visa šita pašto ženklų kolekcija. Pirmąjį pasaulinį karą ir pilietinį karą. Na, o čia tos respublikos, kurios susidarė po karo. Ukraina, Užkaukazės, Gruzija, Armenija. Šitos valstybės išnyko jau
ir jos tik tai vėl atgimė dabartiniais metais. Toliau sekanti rūšis tai jau Vokietijos kunigaikštystės. 20 amžiaus pradžios įvairios kunigaikštystės – Bavarija, Šlezvigas, Viurtembergas. O čia yra grinai Vokietija ir Vokietijos okupaciniai pašto ženklai. Štai šitas pašto ženklas yra Rusiš Polen parašyti. Tai 1915 metų okupuota Rusijos, Lenkijos, na ir kartu Lietuvos dalis. Čia jau prasideda Vokietija Hitlerio valdymo metais. Čia matote Ukrainas, Ostland, Ostlando teritorija, tai yra jie, kurią įdavo ir dabartinė Lietuva, Kurlendo pašto ženklas, tai Latvijos teritorijoje, Dancigas, Lenkija, vienu žodžiu, visa Vokietijos okupacinių pašto ženklų puslapis. O šitame puslapyje jau yra vakarų ir sąjungininkų ir rusų okupuota Vokietijos teritorija po antrojo pasaulinio karo. Berlynas, Tiuringija. Čia yra Vokas, išleistas 44 metais, jisai buvo išspausdintas. Ir kaip tik jis atspindi šitas puslapis, kas jau liko po Vokietijos šitų kėslų karinių. Na, čia Jugoslavija. Čia irgi įvairios kunigaikštystės Jugoslavijos, kol jau susidarė į vientisą Jugoslavijos valstybę. Na ir paskutinėme puslapyje įvairios valstybės, kurios atspindi senąją Europą. Nes tai pagrindėjo senoji dabar išnykusi Europos dalis. Su šiuo albumu viskas. Na čia šitas albumas jau klasikinis albumas. Tai Europos klasika. 19 amžiaus pašto ženklai. Tai tikrai yra jau vertingi pašto ženklai. Jie yra seni. Kiekvienas iš jų yra išgyvenęs po 100-150 metų. Ir vien todėl jie turi didelę vertę. Na čia albumas pačiam pirmajame yra Austrija. Čia patys pirmieji Austrijos pašto ženklai. Ir visi kiti 19 amžiaus pašto ženklai. Na, jie yra tikrai gana vertingi, bet, pavyzdžiui, šitas puslapis 80 litų kainuoja. Sekanti valstybė yra Niderlandai. Na, tai irgi gana rimta mano kolekcija, čia beveik visi surinkti. I čia yra pirmas, antras, trečias, ketvirtas ir penktas Niderlandų pašto ženklai. Tai gana retas atvejis, penki patys pirmieji pašto ženklai. Na, iš tokių vertingų galima paminėti, šitas kainuoja 90 litų, šitas 120, šitas 80 litų. Ir bendra masė tikrai yra gana vertingas dalykas, na, bet tik tiek, kad jie yra prastos kokybės. Todėl jų, na, tiesiog neišgyvena, jie 150 metų, nusipliešo truputį ir jų vertės munka. Sekantis tai Portugalijos visi klasikiniai ženklai, na, iš šitų antras, numeris antras Portugalijos pašto ženklas. Na, čia taip pat galėčiau pasakyti, kad bendrai tai yra dar viena filatelijos kolekcionavimo rušis, chronologinis rinkimas. Tai yra pašto ženklai turi būti renkami vienas prie vieno. Tai yra, kiek katalogi yra sužymėta štukų, tiek turi būti kolekcija. Pavyzdžiui, visa serija turi būti būtinai pilna serija su visom įmanomom įvairianybėm. Na, čia reikia labai nusimanyti. Čia turi būti žinomas menkiausias pašto ženklo nukreipimas, netgi milimetrinis nukreipimas. Ir visa tai tikrai sunku ir reikalauja labai kruopštaus darbo. Todėl čia jau tikrai užsiima tikri profesionalai šito darbo. Na, mano tokia kolekcija yra daug bendresnio pobūdžio. Čia yra Ispanijos klasika. Štai čia yra Belgijos klasikiniai pašto ženklai. Na, čia irgi yra pilnos serijos, kaip matote, ir jos gana vertingi. Na, čia patys pirmieji ženklai. Čia yra gana įdomu, nes patys pirmieji pašto ženklai, jų yra visai kitokia forma, jie tikrai yra klasikiniai. Kaip matote, čia Italijos patys pirmieji ženklai, jie skiriasi tiesiog ir vertėjų didelė gana yra. Čia Prancūzija. Iš Prancūzijos irgi, čia kaip matote, yra dar viena rušis, tai antspaudai. Antspaudų rinkimas ant pašto ženklų. Ant šito pašto ženklo matosi antspaudas 62 metai.
tais metais jis buvo užgesintas pašto ženklas, tai yra kaip pašto dokumentas. Ir tai yra tik irgi įdomi rušis. Aš turiu virš 300 gesinimų rušių. Čia yra Rumunija, o štai šitas pašto ženklas Rumunija ir Moldavija. Jo kaina 100 litų kažkur būtų ir jie yra gana vertingi Rumunijos vadinami buliai. Tai yra pašto ženklai turinti savo pavadinimą rumunų buliai. Jų kainos tikrai yra labai didelės, na bet čia šitas ženklas yra jau truputį kitoks. Negrinai toks didelė vertė. Didžioji Britanija, tai yra pašto ženklų, taip sakant, pati pirmoji, kuri pradėjo leisti šitą valstybę pašto ženklus. Ir šitas yra pats seniausias pašto ženklas, 1841 metai mano kolekcijai. Nu, iš viso 1840 metais pradėta leisti Angliją. Na, ir po to pradėjo kitos leisti valstybės. Šveicarija, tai antroji valstybė po Anglijos, kuri pradėjo leisti pašto ženklus. Na, šitie pašto ženklai, jų irgi gana didelė vertė. Na, čia matote, yra negesinti ir gesinti pašto ženklai. Negesinti atrodo jie daug gražiau, bet būtent gesinimas, kuriame yra antspaudas, turi didesnę vertę, kadangi jis yra atspindi kaip dokumentas šitą epochą. Tai Bavarijos pašto ženklų kolekcija 19 amžiaus. Na, čia yra įdomus gesinimai, kurie vadinasi nebilieji gesinimai. Ant jų nieko nėra, tik tai šifras, nei metų, nei dienos negalima suprasti. Na, bet jie irgi gana įdomus. Na, o čia Vokietija. Pirmieji Vokietijos pašto ženklai. Pati Vokietija susikūrė tik tai 1872 metais, o iki tol buvo Vokietijos kunigaikštystės. Na ir jos mano albume sudaro gana didelę dalį. Čia carinės Rusijos pašto ženklai. 57 metų pašto ženklas, vienas iš pirmųjų. Na, carinė Rusija, kaip matote, 19 amžiuje turėjo gana tipinius, nedidelis pašto ženklus, o būtent Zemstvos pašto ženklai tikrai gana įvairesni ir įdomesni. Na, čia Švedija. Turkijos, tiksliau Otomanų imperijos, dar 19 amžiaus pašto ženklai. Graikijos pašto ženklai, iš kurių čia pirmoji olimpiada 1896 metais įvykusi. Čia Juodkalnyje, tokia Jugoslavijos respublika buvusi. Na, čia Liuksemburgas ir Norvegija. Ir kaip pastebėjote, kiekvienoj kolekcijai būtinai turi būti bent vienas pirmasis pašto ženklas, pats vertingiausias. Šitas pašto ženklas užgesintas 1860 metais. Tai yra prieš 130 metų ir yra gana įdomus. Čia yra Serbijos ir Viurtembergo pašto ženklai. Viurtembergas tai Vokietijos kunigaikštystė ir čia yra kaip tik pats unikaliausias ir įdomiausias antspaudas ant šito pašto ženklo 1853 metai. Tai yra pats seniausias antspaudas mano kolekcijoje, antspaudų kolekcijoje. Na, šitie pašto ženklai irgi yra gana vertingi. Šitas kainuoja 80 litų, šitas 50. Čia yra irgi Vokietijos kunigaikštystė Turni Taksis. Tokie gana savotiški įdomus pašto ženklai. Turni Taksis, tai kunigaikščių paštas buvo ir jis galiojo šitie ženklai visoje Vokietijoje. Šitie kvadratiniai šiaurės Vokietijoje, o šitie apvalos pietų Vokietijoje. Kunigaikščių paštas toks įdomus. Na, čia Bulgarijos pašto ženklai, irgi 19 amžiaus klasikiniai. Čia Danijos vienas iš pirmųjų ženklų. Na ir štai čia įdomus Vatikanas, Italijos kunigaikštystė, popiežių sostinė. Ir štai leido savo pašto ženklus. Na, šita kolekcija yra, šita serija yra viena iš pačių vertingiausių serijų. Jos kaina beveik 200 litų. Gana graži ir tikrai vertinga kolekcija. Na, čia Suomijos, Šiaurės Vokietijos, Prūsijos, Badeno. Tai vis šitos yra Vokietijos kunigaikštystės. Jų tikrai yra gana daug tų Vokietijos kunigaikštysčių. Ir
šitie ženklai buvo 50-ais, 60-aisiais metais 19-ame amžyje. Na, čia jau daugiau prasideda pavieniai pašto ženklai. San Marinas. Štai šitie ženklai, gana įdomus, tai yra Austrijos okupuota Italija. Ir pagal antspaudus galima atsekti šitą okupacijos pradžią. Na, pavyzdžiui, atlase istorijos yra parašyta, kad Austrai paliko Lombardiją Italijos sritį 1855 metais. Ir čia yra antspaudas Bergamo, būtent iš tos Lombardijos. Ir pagal tą antspaudą jau galima spręsti, kad būtent jis yra 55 metų. Na, o čia yra Venecija. Šitas antspaudas rodo, kad Austrų Venecija yra ir Austrai paliko Veneciją 1866 metais. Ir būtent šitas antspaudas rodo jų okupacijos pabaigą. Na, čia Vokietijos kunigaikštystė Saksonija. Ir štai būtent šitie yra patys mažiausi pašto ženklai mano kolekcijoje, bet jie kaip tik yra patys vertingiausi. Tai Vokietijos kunigaikštystė Bergedorf. Visi šitie keturi pašto ženklai kainuoja 220 litų. Tai patys vertingiausi mano ženklai, nors ir kartu kaip nekeista patys mažiausi. Na ir paskutinėme puslapyje iš vis pavieniai pašto ženklai. Čia yra Turkijos okupuota Bulgarija, Fesalija tokia sritis. Toliau pavienės Vokiečių kunigaikštystės, dar vis pasitaikančios Hamburgas, Šlezvigas, Braunšveigas. Čia Elzasas ir Lotaringija okupuota Vokiečių okupuota prancūzų dalis. Na, čia kitas Italijos kunigaikštystė. Sicilija, Modena, tai irgi gana vertingi dalykai. Italijos kunigaikštystė susivienijo 1861 metais į Italiją. Na, čia Angra ir Horta, Portugalų tokios kolonijos ir jos labai egzotiški pavadinimai, netgi nepasakysi, kad čia yra Europos šitos valstybės. Na, tiek šitam albumui. Na, šitas albumas tai yra irgi klasikiniai pašto ženklai iš viso likusio pasaulio. Na, čia matote Jungtinių Amerikos valstijų klasikinius pašto ženklus, iš kurių pats pirmasis, vienas iš pirmųjų, 1851 metai. Na, čia, kaip matote, pašto ženklai gana pilna kolekcija, beveik visi bent jau įmanomai surinkti pašto ženklai. Šita serija tai yra Kolumbo 1892 metais jubiliejus buvo ir tai yra vieni iš pirmųjų pašto ženklų, kur pradėjo vaizduoti įvairūs paveikslai, o ne vien tik prezidentai, kai būdavo anksčiau. Na, šitame puslapyje yra jau baigėsi Amerikos pašto ženklai ir Argentinos. Na, irgi Amerikos valstybės pašto ženklai. 19 amžiaus. Čia Brazilijos pašto ženklai, iš kurių įdomus štai šitie pašto ženklai. Jie vadinasi Ožio akis. Tai yra pašto ženklai, ypatingai seni, vertingi. Jie turi netgi savo pavadinimus. Ir kiekvienas tas pavadinimas yra gana įdomus. Štai, pavyzdžiui, šitame paveikslėlyje matote buliaus galvą, o čia irgi Brazilijos pašto ženklas vadinamasi jaučio akim, raudonas toksai ryškus jaučio akis. Na, tai labai vertingas pašto ženklas, aišku, raritetas ir pagrinde tik tai ypatingai vertingi pašto ženklai turi tokius pavadinimus. Čia Meksika, irgi Amerikos valstybė, 19 amžiaus visi ženklai. Salvadoras, na, čia pats pirmas pašto ženklas Salvadoro, na, šiaip šitoj valstybėj vien tik tai 1890 metų paskutinio dešimtmečio pašto ženklai, kada buvo prileista labai daug. Čia vienas biznesmenas Jungtinių Amerikos valstijų tai pradėjo leisti tuos masiškai tiražais tuos pašto ženklus ir tuomet jau pašto ženklai nebepasidarė klasikiniai, tai yra vertingi, reti, o prasidėjo patys paprasčiausi pašto ženklai. Na, klasikinius pašto ženklus skiria tai, kad jie 1875 metais susikūrė viso pasaulio pašto sąjunga. Ir tuomet kiekvienas tos sąjungos narys turėjo būtinai leisti pašto ženklus ir kuo pigesnius. O iki 75 metų tai buvo tikrai pavieniai pašto ženklai klasikiniai. Na, čia Centrinės Amerikos, Pietų Amerikos pašto ženklai. Na, jų yra gana daug. Ir jie nėra taip labai vertingi. Na, čia Kuba gana įdomi, Ispanijos kolonija Kuba. O štai nuo čia
Jungtinė Amerikos valstijų okupuota Kuba ir būtent tuomet prasidėjo karas dėl kolonijų, kuomet Amerika atėmė tą koloniją iš Ispanų. Na, čia Kanada. Čia gana įdomus vienas iš pirmųjų pašto ženklų vaizduojantis bebrą. Kanados pašto ženklas tai yra irgi vertingas. Na, čia Hondūras. Pirmas ir antras pašto ženklai, patys pirmieji. Na, bet jie nėra tokie labai įdomus ir reti. Tik tiek, kad jie yra patys pirmieji. Čia irgi patys pirmas ir antras Kostarikos pašto ženklai. Čilės vienas iš pirmųjų ženklų. Na, čia įdomi Newfoundlandas. Ruonis Newfoundlando. Na ir čia didelė galybė tų įvairių valstybių, iš kurių galėčiau paminėti Britų Gvianą. Britų Gvianos laiveliai yra, na čia net tokie brangus pašto ženklai. Štai va šitas laivelis, šitas pašto ženklas Britų Gvianos, tai yra vienas iš pačių vertingiausių pašto ženklų pasaulyje. Tai yra kainuojantis daugiau kaip $1 milijoną. Tai yra vienintelis egzempliorius pašto ženklo, vienintelis. Tai pašto ženklai leidžiami kartais net milijonais tiražo, čia išliko vienintelis tik tai. Tuo jis labai vertingas, bet aišku, tai milijonierių žaisleliai tik tai jau pasidaro tie ženklai, nes paprastiems žmonėms jų nusipirkti negalima. Na čia irgi įvairios Amerikos valstybės, iš kurių galėčiau paminėti Havajus. Havajai dabar yra Amerikos, Jungtinių Amerikos valstijų valstija, o tuomet jie buvo karalystė, vis dėlto nepriklausoma. Čia Haitis, tai Haitis kaip tik tuomet įsilaisvino iš kolonijų ir tai buvo negrų netgi tokia valstybė, viena iš pirmųjų negrų valstybių laisvų. Na čia jau pavieniai Amerikos ženklai, iš kurių įdomiausi štai šitie, New Brunswick'as. New Brunswick'as tai labai netgi reta tokia negirdėta daugeliui kolonija, tai Kanadoje yra tokia kolonija, jie patys labai gražūs, vertingi ženklai. Na, jų kaina taip irgi gana nemaža, koks 50 litų. Čia yra Grenada, Anglijos kolonijos. Čia gana įdomu, kaip skiriasi Anglijos kolonijos nuo klasikinės. Kaip matote, čia yra pavaizduota Fasu, ta karalienė, ir yra gana jauna, o čia profilis. Visų ant kitų Anglijos pašto ženklų, ant visų kolonijų, nežiūrint, kiek čia šimtų netgi yra, visą laiką vaizduojamas karalienės profilis. Ir tuo galima skirti, pažiūrėjau, jau 20 amžiai buvo tik tai karaliai, o 19 dar karalienė būtent. Čia yra Danijos kolonija gana vertinga. Danai savo koloniją irgi prarado, Ameriką pardavę. Čia yra Jungtinių Amerikos valstijų konfederatų valstija, būtent 1863 metų per pilietinį karą tai buvo. Na, čia pasibaigė Amerika, prasideda Japonija, Azijos kolonijos. Iš šitų šitas pašto ženklas kainuoja virš 100 litų. Tai yra vienas iš pirmųjų pašto ženklų. Na, šiaip Japonijos tokie įdomus su hieroglifais įvairiais pašto ženklai. Šitame albume yra Persijos gana įdomus didžiulis spalvotas pašto ženklas. Jam jis išleistas 1883 metais. Tai yra gana senas pašto ženklas. Na, o čia pats pirmasis Niderlandų Indijos pašto ženklas, na, jis kainuoja kažkur 60 litų, tai irgi gana nemaža vertybė. Na, čia pavaizduota Indijos, Anglijos kolonija Indija, o štai šitas pašto ženklas, Kinijos didysis drakonas, jis turi savo pavadinimą, būtent tik tai vertingi ženklai turi savo pavadinimą, jis vadinasi didysis drakonas, na, čia mažasis drakonas. Na, jo kaina kažkur 60 Jungtinių Amerikos valstijų dolerių. Taigi, tai tikrai yra vertingas dalykas. Visi pirmieji vertingi. Štai pirmas ir antras Siamo pašto ženklai. Siamas tai tokie dabartinis Tailandas, tuomet vadinosi Siamas, tokie kunigaikštystė Azijos. Na, šitame puslapyje irgi įvairios kunigaikštystės. Ispanų kolonija, čia Saravakas, Malaizijos kolonija. Na ir čia paskutinėme Azijos puslapyje labai įdomia ir didelė vertė turi Indijos pašto ženklai, Indijos kunigaikštystės. Čia matote, iš viso nėra nei vieno žodžio lotyniškai, viskas grinai tik tai sanskritų Indijos. Tai Faritkotas, čia Navanagaras, Dželavaras, Indauras, Patijala, Bhopalas, tai įdomus pašto ženklai, Alvaras, štai šitas irgi vien tik tai sanskritų parašyta. Vienu žodžiu, tai Indijos kunigaikštystės 19 amžiuje yra
gana įdomi tema. Na čia Afrikos pašto ženklai. Egiptas, viena iš pirmųjų valstybių nepriklausomų Afrikos. Na čia daugiau kolonijos. Angola, tai Portugalų kolonija. Čia Anglijos kolonijos, Italijos. Čia Liberija, pirmoji nepriklausoma Afrikos irgi valstybė. Liberija, pats jos vardas Liberija reiškia liberty, laisvė. Na šita valstybė gana įdomi, tai yra Transvalis, nepriklausoma Afrikos Respublika, būrų. Na būrai tai tokie olandų persikėlėliai liktai, paskui buvo anglų būrų karas gana žymus. Ir šitie pašto ženklai tokie irgi įdomus, vaizduojantis istorijos įvairius pokyčius. Čia Belgijos kolonija, Portugalai. Na, Afrikos žemynės ištisa valstybių grupė buvo pasidalinusi tą Afriką. Tai daugiausiai vien tik tai kolonijos. Štai čia portugalų, čia prancūzų kolonijos. Šie gana vienatipiški prancūzų pašto ženklai. Ir jie visi vadinasi kolonijinio tipo 19 amžiaus. Na, bet čia gana įdomus, nors jie atrodo visi panašus, tik pavadinimai skiriasi, bet čia tokie pavadinimai kaip Majote, Diego Suarez, Grande Comore, Obok, Anjouan. Tai gana labai reti pašto ženklai, kuriuos netgi žemėlapyje sunku surasti. Na, iš Anglijos tokia Zululand, Bechuanaland kolonija. Na, čia gana įdomus toksai nepastebimas pašto ženklas, bet jis irgi gana įdomus, tai Etiopija. Čia visai kitoks raštas, tai yra vienintelis pašto ženklas pas mane nepriklausomos Etiopijos karalystės. Na, paskui kitame puslapyje tai Okeanijos. Australijos ir Okeanijos pašto ženklai 19 amžiaus. Na čia visa Australija tuomet buvo į keletą kolonijų pasiskirščiusi. Naujasis Pietų Velsas, Vakarų Australija. Tarp kitko gana žymi yra retenybė Vakarų Australijos gulbė. Ši gulbė perversta ir yra, nu, toks defektas buvo perversta gulbė. Šitas pašto ženklas irgi yra klasikinis, labai vertinamas, yra didžiulė retenybė. Na ir čia gana įdomus Van Diemen's Land pašto ženklas. Tai yra klasikinis pašto ženklas. Paskui jau tas pasidarė Tasmanija. Pasivadino Tasmanija tą salą, o iki tol tik tai Van Diemen's Land vadinosi, būtent prieš 140 metų kažkur. Na čia Toga, Samoa, tokios Maršalo salos, 19 amžiaus irgi gana vertingi dalykai. Ir todėl būtent 19 amžiuje yra labai daug tokių įdomių salelių, šalių, kunigaikštysčių, kurios niekur daugiau nepasitaikė ir išnyko daugiau kaip prieš 100 metų. Na visai jau parodyti atvaizdai tų pačių vertingiausių pašto ženklų, kurie sudaro, taip sakant, lobyną kolonijos. Čia yra pats pirmas Anglijos pašto ženklas, juodasis penį jo vardas toksai. Čia vadinasi Bazelio balandėlė, toks pašto ženklas, išleistas Šveicarijoje, tai irgi gana retas pašto ženklas. Na, bet aš jį mačiau, man pasitaikė laimė Rygoje pas vienus tokius filatelistus įmatyti. Na, Ryga tai tikrai stambus centras, ne tai, kad Šiauliai. Čia galima pamatyti retenybių. Na, šitas pašto ženklas vadinama Gerosios vilties rago trikampiai. Tai irgi klasikiniai pašto ženklai, turintis savo vardą ir yra. Na, jie, kaip sakoma, milijonierių žaisliukai, juos aukcionuose pardavinėja, jų yra labai nedaug. Čia yra Merkurijus, vadinasi, žydrasis ir rausvasis Merkurijus. Šitų pašto ženklų yra tiksliai, aišku, kad po 12 ir po 13 štukų iš viso. Na, paskutinėme aukcione jie buvo parduoti už 2 milijonus vokiškų markių. Patys suprantate, tokios kainos toli gražu ne kiekvienam. Na, čia toliau vadinasi tasai jaučio akis, na, čia Saksonijos trejukė, irgi pašto ženklas turintis tokį pavadinimą, Saksonijos trejukė. Na, jis yra tikrai vertingas ir tokių ženklų turinčių savo pavadinimus yra gana dar daug. Ir jie, na, juos tikrai paprastam eiliniam filatelistui galima tik tai pamatyti. Na, kaip sakiau, Rygoje man jau teko tokie laimė jos keletą bent pamatyti, tiesiog. Na, užteks. Na, čia galėčiau dar papasakoti keletą įdomesnių nuotykių. Filatelija tai ir bet koks kolekcionavimas visą laik susijęs su savo pomėgiu. Tenai būna daug įdomių visokių situacijų. Na, vienas iš tokių tai dabartinės
laikais tiesiog neįvertina tų kolekcijų žmonės. Sakysim, aš turėjau mano draugą, jis buvo gavęs iš dėdės palikimą didelę kolekciją. Tai va, įsivaizduojate, išmetė į šiukšlių dėžę, ten sako, rusiški ženklai, jie nevertingi. O aš jį norėjau kaip tik įsigyti pas jį. Ir ten netgi buvo ženklas kainuojantis keletą šimtų rublių tais laikais. Na, paskui tas pats draugelis pardavė tą visą kolekciją už vieną butelį degtinės. Tai jau galite įsivaizduoti, absoliutus neįvertinimas, netgi nežinojimas, kad pašto ženklai gali būti ir vertingi, ir nevertingi. Na, paskui netgi aš pats, atrodau, 15 metų renku pašto ženklus, galiu apsirikti, nes pavyzdžiui, aš buvau gavęs tokį labai vertingą pašto ženklą, turint irgi savo pavadinimą, Kalači vadinasi, carinės Rusijos pašto ženklas. Na, aš kažkaip ten pažiūrėjau pagal katalogą, man pasirodė, kad nuo kažkur 20 rublių, o aš jau už 7 rublius pirkau, beveik dvigubai pigiau. Na, galvoju, nuvešiu į Rygą, parduosiu. Na, man iš karto pagriebė tą pašto ženklą. Paskui namuose tik pažiūrėjau, kad tenai jis jau vien tik pats jo, pats tai reiškia, kad jis turėjo savo pavadinimą, Kalači, jau vien tik tai reiškia, kad ženklas turintis savo vardą yra tikrai vertingas. Na ir pasirodo, tai tikrai aukcioninis pašto ženklas, kurį galima išstatyti, pavyzdžiui, aukcione kur nors vakaruose. Ten būtų galima įvertinti keletą netgi šimtų dolerių. Taigi tai atsitinka netgi visiems. Bet reikia vis dėlto žinoti, kad tai galėčiau papasakoti keletą egzotiškesnių atvejų. Iš, pavyzdžiui, didžiųjų retenybių pasaulinio masto. Sakysim, rumunų bulius toks irgi gana žymus pašto ženklas. Na, jo kaina ten tūkstančiais jau. Vertinama netgi ne lito, dolerių tūkstančiais. Tai va, vienam kaime kažkokia mergaitė surado tenai, žaidė su tais pašto ženklais, paėmė, sudegino. Tiesiog pasakė, man tas bulius išgazdino, jai sudegino. Na, jūs suprantate, kaip kolekcionierius turi jaustis, kad tokia retenybė tiesiog išmetama, sudeginama. Na, paskui buvo Rusijoje atklydęs vienas žydrasis Merkurijus, tas tai gana žymus pašto ženklas. Na, jo irgi patekimo į Rusiją įdomus atvejis čia. Per okupacinius laikus partizanams vieną kartą pakliuvo vokiečių generolas. Na, o pas jį būtent portsigarė surado paslėptą tą pašto ženklą, nu, kuris, kaip sakau, jau kainuoja milijonus netgi. Ir dabar yra kažkur Rusijoje vienintelis toksai ženklas. Na, todėl galėčiau pasakyti, kad visa šita kolekcionavimas tai yra tikrai įdomus laiko praleidimas. Čia jaunimui ypatingai, kaip galiu pasakyti, pavyzdžiui, apie save. Tai man, pavyzdžiui, tas valstybių rinkimas. Labai praplėtė akiratį, labai anksti pradėjo geografiją domėtis, istoriją, žodžiu, įvairiais dalykais, pasaulį gana, pažinau gana labiau ir mokytis buvo geriau man, netgi mokykloje sekėsi labiau. Na, o temos, kurios rinkimui yra tiesiog labai įvairios, aš jau čia minėjau, galiu pakartoti, tai gali būti tematika, visokias rinkti galima sportą, pavyzdžiui, ten gyvūnus kokius nors. Toliau yra geografija, tai valstybių rinkimas. Na, tai irgi priklauso prie tematinio kolekcionavimo. Na, paskui chronologija, tai jau tikrai rimtas dalykas, kur, kaip sakoma, pašto ženklus reikia rinkti po vieną, pagal katalogus čia. Na, čia, bet irgi tai, kaip sakau, 19 amžiaus pašto ženklai yra tikrai labai vertingi. Na, ir jie mano kolekcijai sudaro nors nedidelę dalį, bet tai pagrindinės mano, taip sakant, ir iš jų gaunamos pajamos, procentai auga pastoviai. Na, galų gale, klube galima pabendrauti su žmonėm. Todėl, pavyzdžiui, Šiauliuose dabar yra keletas netgi klubų. Vienas vyksta, klubo užsiemimai vyksta virš hobi parduotuvės, ten centre yra, antrame aukšte. Čia jau būna sekmadieniais nuo 9 ryto iki 11. Kitas užsiemimas vyksta statybininkų rūmuose, ten renkasi visi kolekcionieriai, ne vien tik tai filatelistai. Na, ten kitos kolekcionavimo rūšys yra atvirukai, pavyzdžiui, visokie seni daiktai, knygos, monetos yra, banknotai, vien žodžiu, visokių yra kolekcionavimo rūšių. Na ir paskui yra dar vienas klubas šeštadieniais. Jis vyksta šeštadieniais nuo... Čia studentų kampas, ten tokia yra diskoteka. Vien žodžiu, tikrai galima praleisti laisvalaikį, nebūtinai vien tik į kavinėse ar kinoteatruose. Reikia susirasti savo kokį pomėgį. Tai, taip sakant, palengvins jūsų gyvenimą.